Mes pasiūlymus nekilnojamo turto apmokestinimo sistemos esam davę, dar kartą sistemiškai pateikę dar praėjusiais metais. Mes nuolat gaunam rekomendacijas iš tarptautinių organizacijų, tai pradedant tarptautinių valiutos fondų. Taip pat kiekvienais metais faktiškai kalbam apie gaunant tai iš Europos komisijos. Na, nekilnojamo turto mokestis yra neutralus iš principo mokestis. Jisai mažiausiai, vadinkim taip, žalingas, lengviausiai administruojamas. Todėl tai yra papildomas pajamų šaltinis, o turint omenyje mūsų perskirstimo lygį, aš manau, tai būtų tikrai neblogai turėti jį klasikinį. Bet vėlgi aš sakau, čia be abejo yra vykdomosios valdžios prerogatyva. Mūsų noras būtent buvo padiskutuoti, o kaip tai koordinuojasi, kaip tai tarpusavį įtakoja su makroprudensinė politika. Kaip žinot, mes esam atsakingi, mes kaip centrinis bankas būtent esam atsakingi už tas į kreditą nukreiptas priemonės, už jų įgyvendinimą.